SVRM prašė pinigų naujojo Kauno baseino Nemuno saloje statyboms. Alitaus gaisra gesinusių pareigūnų organizme rastas padidėjęs sunkiųjų metalų kiekis. Ką prezidentas nausėda veikia Kibernetinio saugumo centre Kaune? Kauno stadioną statantis turkai bados streiką nutraukė, tačiau pinigų dar negavo ir savaitgaliu organizuoja naują protesto akciją. Susisiekimo ministras jau rytoj planuoja leisti laikinai gražinti žaliasias rodiklės. Kauno rajono prisijungti nesiseka, stadiono statybos Kaune stringa, bet gal pavyks pastatyti bent jau baseiną. Kaip sako savivaldybė, tokį, kokio Lietuvoje dar nebuvo. Tačiau tam irgi reikia pinigų, o jų Kaunas neturi. Tad vis valdui Matijo Šaičiu nelieka nieko kita, kaip tik mintis sostinės ministerijus lankščius. Šiandien prašydamas baseino statybų finansavimo Kauno meras apsilankė vidaus reikalų ministerijoje. Kaune esančioje Nemuno saloje Žalgriorienos pašonėje planuojama statyti daugiafunkcinį vandens sporto centrą kuris po savo stogų talpins ne tik olimpinio didžio baseiną, bet ir spazoną. Vasara baseino erdvės planuojama transformuoti į atviras lauko erdvės. Svarstoma galimybė greta baseino įrengti ir lauko čiožyklę su stacionarė ledo šaldimo įranga, taip pat krepšinio ir mini futbolo aikštelės, rūbinės bei dušus, nemuno saloje sportuojantiems žmonėms bei vaikų žaidimų aikštelės. Siūloma, kad pastato energijos šaltiniai būtų atsinaujinantis. Tam būtų galima naudoti geoterminę šilumą, o vasaromis patalpų vėsinimui naudoti į žemės įmamą pasyvų šaltį. Vandens šildymui siūloma naudoti termodinaminės saulės baterijas. Dar prieš dešimtmetį pradėjus trejus metus trukusią žalgirio areno statybas buvo svarstymu, kad šalia galėtų iškilti arenos funkcijas papildantis statinys. Tiesa, tuomet dėl lėšų stygiaus tokių planų buvo atsisakyta, bet statinį projektavusių architektų iniciatyva į vakarinę arenos pusę dar tuomet buvo atvestos būsimai plėtrai skirtos komunikacijos. Atlyginimų negaunantis Kauno Dariaus ir Girėno stadioną statantis turkai nutraukė bados streiką. Tačiau statybininkai už darbą jiems priklausančių pinigų iki šiol taip ir negavo, todėl šeštadienį Kauna organizuoja protesto eiseną. Badauti žmonės baigė penktadienį, bet pats strikas dar teisės ir dabar planuojame didesnius veiksmus, tai šeštadienį pirmą valandą čia skelbėme protestą ir kviečiame žmonės tai solidarizuotis. Turkų darbuotojams atstovaujančios profesinės sąjungos atstovo teigimu siuntinėti Lietuvoje legaliai dirbusių savivaldybės užsakymų įgyvendinti pasamdytus turkų statybininkus ieškoti savo uždirbtų pinigų atgal į Turkiją amoralu, ciniška ir nežmoniška. Tai vis dar laukiame iš darbdavių atsakymą, kol kas jie normaliai su mumis taip ir nesusisiekia. O par to rašome tiesiog irgi tarptautinės tarp organizacijas, kreipiamės ir bandome tiesiog pranešti apie šitą situaciją kitom europinėm organizacijom, kad tiesiog šita kompanija nebūtų įsileidžiama Europos Sąjungoje. Atsakomybė dėl to, pasakiu, turėtų prisijimti tinkamomis sąlygomis pasamdytų statybininkų neįforminės konkursą laimėjusios įmonės padalinys Lietuvoje, o taip pat ir Kauno valdžia. Valdybė, nei savaldymeniai, darbdavys normaliai su darbuotojais nebendrauja ir tiesiog irgi pasimetė, laukia kažkokių žinių, bet iš tikrųjų kol kas taip elgiamasi, kad juos bandoma tiesiog palikti, kad jie išvarktų ir galiausiai jie... Nusileistų ir jiems būtų sumokėti tik tie minimalus už 30 procentų atlyginimų. Tai iš tikrųjų dirbo po 320 valandų kas mėnesį ir tai yra tiesiog jokini pinigai, ką jiems siūlo. Ir čia ne tik jiems yra, jų visas šeimas laukia Turkijoje, kur tiesiog žmonės, nu, manau, yra tikrai nusipelnę net net, galbūt net ne 100 procentų, o daugiau, nes jiems iš tikrųjų reikėtų sumokėti pagal įstatymus žymiai daugiau, negu jie dabar reikalauja. Dariaus ir Girieno stadiono rekonstrukcijos sutartį su Turkijos statybų bendrovė K. Konstrakcijon Kauno savivaldybė iškilmingai pasirašė už pernai birželį. Miesto vadovai buvo nusiteikę labai optimistiškai ir iš džiaugsmo net užsivožė, kaip dabar paaiškėjo, abejotinos reputacijos įmonės šalmus. Turkai yra geri statybininkai, nemanau, kad lietuviai būtų nepastatę, aišku, ir didesnė dalis darbuotojų bus lietuvo žmonės čia, čia dirbs. Bet turkai visam pasaulyje garsėja kaip geri statybininkai, tai tikrai turėtų pabaigti laikų, gali rankščiau, viskas gerai bus. Svarbu pradėti, sunkiausiai yra pradėti. Prasidėjus stadiono griovimo darbams, visvaldas Matijošaitis garantavo, kad Kaunas skirtingai nei Vilnius naują stadioną greitai turės. Nu, nebent prasidėtų karas ir dar kažkas. Kilusi tarimų, kad Kai Construction ne tik neatsiskaitė su darbuotojais, bet ir pažeidė kitas jų teisės, turkų įmonė tikrina darbo inspekciją. Sulaukti jos išvadų protestuojantis darbininkai tikėsi dar šios savaitės pabaigoje. Jau dabar aišku, kad Kauno stadiono rekonstrukcijos darbų laikų užbaigti nepavyks. Jei situacija artimiausių metų nesinormalizuos, Kauno savivaldybei gali tekti renkti ir naują konkursą. Gaisralitaus padangų perdirbimo gamyklose gesinusių ugnegesių organizme medikai rado padidėjusi sunkiųjų metalų kiekį. Pasak vidaus reikalų ministerijos medicinos centro direktoriaus Marijos Būtkaus, ištyrus 40 ugnegesių iš 8 tirtų metalų norma viršijo 5. Labiausiai tai yra net iki 10 kartų norma visų ugnegesių organizme viršijo aliuminis. Norma viršijančią chromo koncentraciją parodė net 9 iš 10 pareigūnų tyrimai. Kiek tiek didesnė arseno koncentracija nustatyta kas antram pareigūnui, keliems asmenims nustatytas padidėjęs gypsidabrio bei kadmio kiekis. Medikai tai vertina kaip lėtinį apsinuodijimą ir žada atidžiai stebėti ugnėgesių veikatą, o jei pablogėjus, konsultuotis su toksikologais. Artimiausių metų medicinos centre bus atliekami papildomi tyrimai. Mėginiai bus tyriami specializuotojoje laboratorijoje Čekijoje. Laboratorinių sunkiųjų metalų bei aliuminio tyrimus atliko Vokietijoje akredituota klinikinė laboratorija. Lapkričio mėnesį ugnėgesius gelbėtojus medicinos centre nuo ugnėjų tikrino dešimties gydytojų komanda. Iš viso medicinos centre ištirti 163 ugnėgesiai gelbėtojai ir šeši kiti darbuotojai dalyvavę gesinant gaisrą Alitoje. Gaisras Alitaus pramonės rajonėje įsikūrusioje įmonėje ekologistika kilo spalio viduryje. Jau tada buvo aišku, kad situacija pavojinga, galimi apsinuodėjimai. Tai yra uh, labai kengsmingos medžiagos ir, ir, ir jų poveikis gali būti ir ilgalaikis. 320 ugnėgesių sūgnėmi ir jos padariniais kovojo ilgiau kaip savaitę. Prezidentas Gitanas Nausėda lankėsi Kauniai įsikūrusėme nacionalinio kibernetinio saugumo centre. Per vizitą apžvelgti pasiekimai atliekant nacionalinę kibernetinio saugumo pajėgumų konsolidaciją ir tartautinio bendradarbiavimo pažanga kuriant greitojo reagavimo komandas. Šalies vadovas susipažino su nacionalinio kibernetinio saugumo centro naudojimais įrankiais, ypatingos svarbos informacinių infrastruktūrų kibernetiniai apsaugai užtikrinti. Prezidentas susipažino su centro sukurta produkcija, ypač įdomino šio centro kūriamos inovacijos. Nausėda kalėdų iš vakarėse registravo pataisas, kuriomis be kitako siūlo žvalgybos tarnyboms įteisinti galimybę iškviesti žmonės į prevencinį pokalbį. Be to žvalgybos institucijoms būtų suteikta teisė patikrinti esmens dokumentus ir atlikti administracinį sulaikymą. Pataisos taip pat VSD suteiktų teisę gauti bankų paslapti sudarančią informaciją be teismo sankcijos. Prezidentas savo siūlymus grindžia sparčiai besikeičiančią saugumo situaciją ir naujais iššūkiais augančių hybridinių grėsmių akivaizdoje. Siūlomos pataisos sulaukė kritikos, nes gali kirsti su žmogaus teisėmis. Kritikai sako, kad kai kurios žvalgybai numatomos naujos priemonės yra perteklinės ir iškreipiančios žvalgybos esmę. Be to, siūlant stiprinti žvalgybos funkcijas, svarbu numatyti ir didesnį šių tarnybų kontrolę. Šį rytį susitikę su policijos generaliniu komisaru Renatu Poželą, susisiekimo ministras Jaroslavas Narkevičius pranešė, kad vyriausybė jau rytoj, trečiadienį turėtų leisti laikinai vieneriems metams sankryžiuose gražinti žaliasias rodiklės, leidžiančias sukti į dešinę. Pasak ministro, galutinį sprendimą dėl rodiklių įrengimo konkrečiose sankryžuose priims susisiekimo ministerija savivaldybių teikimu įvertinusi tarpinės ekspertų rekomendacijas. Iki to laiko didmešių, o ypatingai Vilniaus ir kai kuriuose Kauno gatvėse ir toliau vairuotojams teks kesti spūstis. Savivaldybė sako, kad vyriausybės sprendimas turėtų įsigalioti nedelsant. Dešiniai posūkį leidžiančių rodiklių Lietuvos ankrižiuose neliko nuo sausio, tačiau savivaldybė sako, kad kai kur tai tik padidino eismo spūstis, o sprendimo nauda abejotina. Savaruoštų ministerija savivaldybėms priekaištauja, kad jos, nors ir turėjo pakankamai laiko, nesugebėjo pokyčiams pasiruošti ir tinkamai pertvarkyti eismo.